vyriškis, gal sakysite, kad ne. Aš dailus kaip moteriškė, ipkit pyskite mane. Aš turiu raudoną mirką, streikos ploną juostelę. Ir kiauri sėdžiu aš prie mirko, apsivestams mergelę. Su pirštais prakeikti pikti kaimai vos išsiunto nepamiršta ir tada aš jiems sakau jūs pagaukite mane cintiliu kalnus maukau ir jaučiuosi kaip jau Man no būdas, tai nepagydomas.